Gerai. Sveiki visi lietuvačiai, šiandieną puikiu rudenio diena, esame Sidnėjai, netoli Sidnėjos, Katumbos mieste, šalia mėlynų kalnų. Leidžiam puikią popietę su Erika. Labas, Erika. Sveiki visi. Erika iš tikrųjų atvyko visai ne per seniausiai, kada Erika atvykai? Lygiai prieš 7 mėnesius. Lygiai prieš 7 mėnesius, tai 7 yra geras skaičius. Ir Erika pasižymi tuo, kad yra jauna, energinga, turi žiaurį daug optimizmo ir ruošiasi atidaryti savo verslą Australijoje. Šiandien kaip tik ir aptarėme apie tai. Erika, 7 mėnesiai Australijoje. Ar tai yra daug ar mažai? Labai mažai. Nors tikiuosi, kad galėsiu pabūti dar daugiau ir kad mano verslas išsiplės ir galėsiu čia likti. Nes 7 mėnesiai praėjo labai greitai. Atrodo, kaip dar tik prieš mėnesį būčiau čia įsilaipinus ir pradėjus viską. Tai kaip ta Australija? Labai patinka. Esu labai patenkinta, kad čia atvažiavau ir kad Artūras padėjo čia atvažiuoti. Esu labai dėkinga. Labai čia gražu viskas. Labai patinka man čia keliauti ir viską pamatyti. Labai daug gražių ir įdomių asmenybių čia sutikau. Labai patinka su jais bendrauti ir sužinoti jų istoriją ir kodėl jie čia atvažiavo. Ir nežinau, viskas čia man be galo paliko didelį įspūdį. Tai esi iš tikrųjų viena jauniausia atvykusių lietuvaičių į Australiją. Ir keliaujant čia pasakai, kaip tu bijojai vykti į Australiją. Ar iš tikrųjų ta baimė pasiteisino, ar buvo daug lengviau, negu tu manėjai? Iš tikrųjų tai buvo daug lengviau, negu aš maniau. Tikėjausi, kad bus daug baisiau viskas. Ir ta pati pirma kelionė lėktuvu iš tikrųjų nėra tokia baisi, kaip man atrodė. Nebent tik tais nusileidimas labai nefainas buvo. Nes pradėjo pykinti, bet tai čia jau pamiršta viskas. Tai iš tikrųjų nieko baisaus vykti į tą Australiją, ar ne? Visiškai nieko nereikia bijoti, reikia tik tais daryti ir nemastyti. Tai šiandien iš tikrųjų išmokau vienos labai geros pamokos, kad labai daug lietuvių mastų, bet mažai daro. Ką tu studijuoji Australijoje? Aš studijuoju Child Care, šiuo metu Certificate 3. Ir tada pradėsiu greitų metų studijuoti diplomą. Apie ką tas yra mokslas, nes lietuviams turbūt jisai menkai žinomas? Šis mokslas yra apie vaikus ir kaip reikia, ką reikia daryti, kad juos užauginti gerais piliečiais, ko reikėtų nedaryti ir ko reikėtų vengti daryti. Ar tai reiškia, kad tu galėsi atvykti vėliau į Lietuvą ir padėti užauginti Lietuvos vaikus? Norėčiau sakyti šitą klausimą, ne, nes norėčiau čia likti ir čia užauginti vaikus esančius, o ne Lietuvoje, bet jeigu atsitiks taip, kad reiks grįžti į Lietuvą, tai taip labai norėčiau padėti ir užauginti Lietuvoje tada. Su australiška mintim. Su australišku akcentu. Kokie tavo tolimesni planai? Nes per tavo studijos truks kažkur tai pusantrų metų, ar ne? Mano tolimesni planai, kaip ir Artūras minėjo, kad kuriam planus atvažiuojant čia, tai atidaryti savo centrą norėčiau. Ir tikiuosi, kad man pavyks tai padaryti. Nuo šiandien mažiau mąstysiu, daugiau darysiu. Ir tikiuosi, viskas man pavyks ir išsipildys mano svajonė. Daug lietuvių dvejoja atvažiuoti į Australiją. Ką tu galėtum rekomenduoti tiems, kurie labai daug mąsto ir sako, ar aš užsikabinsiu, ar rasiu darbą, kaip mane priims, ar pavyks adaptuotis, kokia mano kalba, galbūt aš nesutinkamas tam. Ką tu patartum tokiems žmonėms? Patarčiau jiems išlipti iš komforto zonos ir nebijoti daryti, nes visgi gyvenimą turim tik vieną. Nežinom, kada jis baigsis, tad siūlau šią minutę griebtis, parašyti Artūrui, ką reikia daryti, kaip susitvarkyti dokumentas ir pradėti iš tikrųjų, nes tikrai labai daug patirties gausi čia atvažiavę ir tikrai labai verta čia atvažiuoti. Ar labai ilgai planavai savo kelionę? Būdama 12 metų, mano teta atvažiavo čia į Australiją ir kalbėjo vien tik tais gerus dalykus, mane ir mano šeimą užbūrė ir siuntė nuotraukas ir siuntė visokius filmukus.
Terorizavo. Terorizavo. Tad nuo 12 metų jau svajojau, kaip čia atvažiuosiu ir baigus 12 klasę. Tiksliau, dar net nebaigus 12 klasės, parašiau Artūrui. Sakau, aš noriu atvažiuoti ten ir ką daryti, ką pradėti. Ir po 3 mėnesių atsiradau čia. Tai galima sakyti, kad 6 metus tave ruošė išvykimui į Australiją. Tikrai taip. Kokie du dalykai tau labiausiai patinka Australijoje? Norėčiau pasakyti, kad geras oras, bet klydau, kai atvažiavau čia. Šiandien matome, esam su paltais ir sustriukiam šiandien ruduo ir plus 16 laipsnių Australijoje. Taip, tai vat. Patarimas didelis, klausykit Artūrų ir įsidėkit šiltų rūbų, nes aš jau neklausiau. Ir teko čia nusipirkti naujų rūbų ir mano piniginė kentėjo. Tai vat. Kas labai patinka, tai yra gamta, be galo daug gražių vietų, viena iš jų, matot žmonės. Taip pat be galo gražus paplūdimiai, vienas man iš gražiausių ir didžiausiai jis būti palikusi būtų Palm Beach. Ten, kur filmuojamas be namų negerai. Ten, kur buvo filmuojamas, taip. Dar vis filmuojamas. Iš tikrųjų, be galo gražus vaizdas atsivėrė, kai užlipom į tą kalną. Kažkas tokio nuostabaus buvo. Taip pat, kas man dar patinka. Iš tikrųjų, tai patinka žmonės, nes labai daug įdomių ir įvairių žmonių yra čia. Ir kaip ir minėjau, kad labai smagu išklausyti jų istoriją ir suprasti, dėl ko jie čia, ką jie čia veikia ir ką planuoja toliau daryti. Galbūt yra tie žmonės, kam tu nerekomenduotum atvažiuoti į Australiją? Nerekomenduočiau žmonėms atvažiuoti į Australiją, kurie bijo daryti kažką ir sėdė kambarį ir galvoja, aš visko bijau. Ir tie, kurie bijo kažką veikti ir bijo išeiti iš savo komforto zonos, nesiūlau čia atvažiuoti, nes čia reikia eiti, ieškoti, daryti, reikia nebijoti išeiti, nebijoti kalbėti, nebijoti anglų kalbos. Lietuvių anglų kalbos. Lietuvių anglų kalbos. Nes čia atvažiavusi pradžioje labai gėdėjusi savo anglų žinių, bet supratau, kad čia net australai nemoka savo kalbos normaliai, taip kad nereikia bijoti ir reikia tiesiog kalbėti. Kaip jauteisi atvažiavusi į Australiją, ar buvo daug tokių dienų, kad tarkim nenorėjai išeiti iš namų, ar nebuvo taip, kad buvo labai sunku ir sakytum, kad nori namo, nori pas mamą? Buvo tokia diena, kai sakiau, noriu namo, noriu pas mamą, kai jau trečią kartą sirgau angina. Ir galvojau, viskas, nieko nebenoriu, aš tik tai sirgu, man čia niekas neišeina. Bet greitai, po kelių dienų pasveikau ir mano mintis greit pasikeitė. Iš karto tada sakė, važiuojam į paplūdimį, važiuojam išsimaudyti ir savo mintis palik jūrai blogas. Ir čia atvažiavus, jau iš karto po 2 savaičių, mano dėdė sako, dar niekada nemačiau taip greit adaptavusio žmogaus. Nes atvažiavus čia pasijaučiau iš tikrųjų kaip namie, visi labai priėmė ir labai šiltai pasijaučiau būdama ir prie savo grupiokų ir mokytoje labai smagiai mus priėmė. Dėl to pasijaučiau labai gerai ir viskas buvo labai smagu. Taigi, Erikos receptas būtų visiems atvažiavusiems tiesiog išsimaudyti jūrai, palikti visus lietuviškus rūpešius vandenyje ir pradėti savo karjerą. Kokie tau būtų du palinkėjimai lietuviams, kurie dabar galbūt yra 12-okai, galbūt jau senai yra pabaigę ten, kad yra aukštoje mokykla Lietuvoje, bet yra ta dvejonė. Kas galėtų jiems padėti apsispręsti? Siūlau pažiūrėti įvairių video, paskaityti Artūro paslapį. O be to? Be to, aš tikrųjų siūlau paklausinėti kitų žmonių, kurie yra kitose šalyse, ir lygiai taip pat ir šitoj šaly, kurie yra žmonės. Ir manau, kad tikrai čia yra daug geriau negu kokioje Anglijoje, ir kurie žmonės sako, ai, aš tai važiuosiu į Angliją. Manau, kad tikrai verta atvažiuoti geriau čia ir pamatyti, kaip viskas šio, jeigu jau nepavyks čia, tada važiuoti į Angliją ar kitur kažkur. Bet pirma vieta siūlau čia. Ir paskutinis klausimas, du daiktai, kuriuos rekomenduotum pasiimti į Australiją?
šilta striukė ir šilti batai. Viskas, daugiau nieko? Nu, jeigu iš svarbiausių dalykų, tai du svarbiausių dalykų. Tai šiandieną buvome su Erika, kuri neperseniausiai atvyko į Australiją, 7 mėnesius čia, studijoje čia Childcare ir rekomenduoju visiems išsimaudyti jūroje.